kartu su pro pristatome jums šias rungtynes. Lietuvos futbolo federacijos taurė aštuntfinalio etapas Prienų Nemunas prieš futbolo klubą Kauno Žalgiris. Tiesa, na, po truputėlį. Ir čia turėjo puikią progą. Šį kartą greitį žaidžia kamuolį žalgiriečiai. Kajodė, jo smūgis ir 1-0. O Inlola Kajodė 10-ąją minutę neužtruko. Tiksliau, Deividas Anane Martinas, jis čia pasižymi. Na, iš pažiūros pasirodė, jog ten Kajodė, bet turi galimybę šiandien eigoje stiprinti. Komandos sudėti Kajodė, turėjo puikią progą. Dabar dangų bičių smūgis, Nekrošius traukia ir Emilis Kirliauskas. Muša, bet Nidas Vosylius. Dangų bičius, jo šansas ir rezultatas tampa 2-0. Filipas dangų bičius. Taurėje muša ir tai galbūt bus impulsas jam galiausiai nutraukti tą įvarčių badą ir A lygoje. Ir čia šansas Prienų Nemunui. Štai taip. Ir trečias įvartis. Edvinas Kloniūnas kelia ranką. Galbūt jam bus įrašytas šis įvartis. Kampinis ir standartas neįmušė visai nesenai Nemunas. Kauno Žalgiris. 52 minutė. Dangų bičiaus vėl puikus, aštrus perdamas. Vosylius krenta baudos aikštelėje. Čia pasileidžia į priekį, 3-5, Spelmanas vienas pats ir išlieka su kamuliu, atlieka smūgį. Perdomas sulaukia ir jo, perdomas į ploto Inlolako idėja, šansas mušti ketvirtą ir tiesiog su kamuliu į vartus įeina. Inlolako idėja atsižymi ir jis, legionierius iš Nigerijos. Buvau jam ir pirmąjį komandos įvartį. Jo smūgis Nidas Vosylius. Muša įvartį ir išpildo šią standartinę situaciją. Dar vienas įvartis ir į jo kraitį. Jo perdomo smūgis galvo ir Emilis Kirliauskas. Mušęs įvartį ir pirmajame kilinė. Mušęs po nuošalės. Dabar atrodo, kad viskas čia buvo pagal taisyklės. Aišku, dabar situacija kiek kita ir pabaiga. Galvojau, kad bus kita, bet įvartis galiausiai yra pelnomas. Jasonas Noslinas laiku ir vietoje. Matas Nekrošius ten pirmąjį varžovų bandymą atremė, bet ir viskas. Na, čia savaime suprantama, jog pridėtas laikas nieko nepakeistų. 90 minučių sužaista. Kauno Žalgiris švenčia pergalę.